Tik iš mokyklos Raudonvario gimnazijos. Visas internetas marga. Mokykloje taip pat ten riekauja, vos ne karantinas, koronavirusas, visur koronavirusas. What the fuck? Ta prasme, kodėl čionais visi taip parinasi? Juk čia kaip ir gripas, ane? Nu, taip, nėra vakcinos, nuo gripo kaip ir yra vakcina, bet gripas yra skaidomas į A, B ir C dalis, nu bent kiek čionais teko skaityti. Ir vis tiek reikia kiekvienais metais skiepytis ir tu nesi užtikrintas, kad tu nesusirgsi gripu. Ir US rašo, kad mums dabar reikėtų bijoti to dalyko, kuris mus žudo kiekvienais metais, tai yra sezoninis gripas. Sezoninis gripas, kas yra žiema, rudens pabaiga, pavasario pradžia. Ir prieš dvi savaitės Trumpas labai taip gal gan naiviai rėžė, kad we're talking about having to do, you know, a lot of people think that goes away in April with the heat, as the heat comes in. Typically that will go away in April. We're in great shape though. We have 12 cases, 11 cases, and many of them are in good shape now. So the virus that we're talking about, a lot of people think that goes away in April as the heat comes in. We're in great shape, Trump. Na tikrai, gal aš skamba kažkiek juokingai, bet aš manau, čia yra pakankamai daug tiesos. Nes pažiūrėkit, kada čia serga visi, kada mokyklos susidaro nuo gripo. Žiemą, kada būna silpnesnis žmonių imunitetas, tada ir lengviau visi pasigauna tas ligas. Ir automatiškai, kada orai atšyla, kada ateina šiluma, visi, ta prasme, nieks nebeserga tais gripais. Aišku, dabar to informacija visai sklinda, kad čia taip, čia naip. Bet žiūrint taip bendrai, simptomai labai panašu. Gydymas principė irgi tas pats. Tai aš nelabai matau priežasčių, kodėl neturėtų pavasarį natūraliai dingti tas virusas. Arba bent jau praeiti. Taip, gal jisai kitą žiemą vėl atsinaujins, bet jau kitos žiemos mes turėtume vakciną, nes kaip čia teigia visuose šaltiniuose, tai arba šių metų pabaigo, arba kitų metų pradžioje jau kaip ir būtų ta vakcina. US News taip pat teigia, labai, manau, aiškiai pabrėžė, kad žmonės labai pamiršta, kas apskritai yra gripas ir kiek gripas nusineša žmonių gyvybių. Tai pavyzdžiui, vien Jungtinėse Amerikos valstijose tarp sezono 18-19 metų 16,5 milijono kreipėsi dėl gydymo nuo gripo ir 34 tūkstančiai žmonių mirė. Praeitą sezoną 61 tūkstantis žmogus mirė. O dabar šį sezoną gruodį ir sausį per 2 mėnesius vien tik Amerikoje mirė 8 tūkstančiai Amerikos piliečių. Tai skaičiai yra kosminiai. Ir jeigu lygintume žemėlapį, gripo ir koronos skirtumas yra labai labai aiškus. Tik mane labai aišku ir man truputį liūdna, kad kai paskelbė gripo epidemiją, tai vos vienas kitas straipsniukas jį išeina kur nors žiniasklaidoje ir viskas. O dabar korona. Taip, nuo jos nėra vakcinos, bet tai gydymas tas pats. Ir dabar viskas skęsta, visi miršta, visi karantinas. Kada buvo paskutinį kartą nuo gripo karantinas kur nors aplink Europą? Daug žinot, aš tai nežinau, tylu, visi tylu, niekam nereikia tų karantinų, niekas nieko neizoliuoja. Bet dabar korona, uždarom viską. Tai man tas taip iš tos pusės labai juokingai atrodo. Jie net sukūrė tinklalapį, kur galima tiesiog įsekti, kiek yra užfiksuota atvejų, kiek mirčių ir kiek yra pasveikimų. Bet kažkodėl nuo gripo tai tokio puslapio aš neradau. Jeigu žmonės bijo pasigauti koronos viruso, jie turėtų laikytis tų pačių apsaugos metodų, kuriuos mes laikomės nuo gripo. Rankų valymas, dezinfikavimas, kūno veido plovimas, geros sanitarinės sąlygos, vengti sergančių žmonių ir panašiai. Na, žinoma, jeigu tu esi durnas ir sergi ir panašiai, jautiesi blogai ir nesikreipi į greitosios pagalbos, na, tai logiška, kad tikėtina, kad tu numirsi, jeigu neapsimsi gydymo. Plius, kaip rašo, žmonės, kurie miršta nuo koronaviruso, vidutinis amžius yra 60 metų,
gripo 65. Tai principė labai panašus. Na ir žinoma, kas liečia vaikai, tada nėščios moterys ir šiaip žmonės turintys silpną imuninę sistemą. Tai man iki šiol nėra taip aišku, kodėl taip visi sureikšmina šitą dalyką, nes nuo gripo skaičiai yra visiškai kiti. Gal čia yra kažkoks kaip politinis motyvas su koronavirusu nukreipti nuo kažkokių svarbesnių dalykų, kas vyksta pasaulyje, kaip kažkokie karai, konfliktai ir panašiai. Nenustepčiau. Tai palinkėsiu visiems, saugokit savo sveikatą, gerai maitinkitės, stiprinkit imuninę sistemą ir nebūtinai jūs turite susirgti tą koroną, kad ir čianais pusė Kauno sirgtų, pusė Lietuvos sirgtų, bet jeigu jūs turite imuninę sistemą, tai jūs nesusirgsit. Ir tai, jeigu jūs ir susirgsit, ir ta prasme bus tinkamas gydymas, kaip ir visą laiką vyksta, jeigu jau ten viską visai blogai būna, paleidžia lašalinę, antibiotikai, kelios dienos, kelios paros ligoniai, vaistai, ta prasme, maistas, arbatos ir ramybės būsena ir tu pasveiksi. Žinoma, jeigu jau ten, čia toks standartinis atvejis, visokie niansai panašiai, aš ne medikas, bet žinau, kaip pats gulėjau ligoniai, kai jau buvau visai išsekęs ir kai aš turėjau salmoneliozę, tai irgi, nu, tarsi, antibiotikai, lašalinė atstatė tą organizmą ir panašiai ir paleidžia tave po kelių parų. Tai tiesiog stiprinkit imuninę sistemą ir manau, čia su laiku viskas susitvarkys su tą koroną. Svarbiausia, kad ant mūsų galvų neatsidurtų karūnos. Nepamirškit subscribe ir kaip visą laiką sakau, iki rytojus, bičiuliai. Saugokit save.